Įmonė šviesos konversija, pasaulio žinoma kaip Light Conversion, tai vienas pirmųjų verslų, įsteigtų 1994 metais Vilniaus universiteto lazerių tyrimo centro mokslinių atradimų pagrindu. Šiuo metu šviesos konversija yra pati sėkmingiausia Lietuvos lazerių įmonė, demonstruojanti stulbinantį augimą ir tuo pat metu kurianti moderniausius lazerius parduodamus visame pasaulyje. Didžiaja dalimi tai įmonės mokslinio vadovo, pagarbiai vadinamo Mozartu, nuopelnas. 2007 metais jis vadovavo kuriant trumpabangio lazerio sistemą Pharos, kuri sudomino ne tik mokslinę bendruomenę, bet ir gamybinės įmonės ir tapo dar vienu proveržiu bendrovės veikloje, išplėtė klientų ratą į 40 šalių. Šviesos konversijos Mozartas Romualdas Danielius tarptautinės patirties ėmėsi ir dirbo mokslinį darbą Olandijos Leideno, Vokietijos Bairoito, Švedijos Lundo ir Italijos Florencijos universitetuose. Beveik 20 metų Romualdas Danielius yra mokslinės gamybinės firmos Šviesos konversija mokslinis vadovas. Už Lietuvos šviesiausią vietą pasaulio lazerių technologijų žemėlapyje apdovanojame šviesos konversijos mokslinį vadovą Romualdą Danielių.